first of all, congratulations to our guys for winning the game. I hope that Kalinauskas is okay. I heard he hurt his wrist pretty bad, but I wish him a speedy recovery. He's obviously the most important player for Juventus. Yeah, that's it. Visų pirma, sveikinu vyrus su pergale ir taip pat tikiuosi, kad Vaidui Kalinauskui yra viskas ok, žinau, kad buvo problema su riešu, o jis yra svarbiausias Juventus žaidėjas. Coach, you had Nigel Hayes coming back. Augustin did not play before as well. How do you see these guys coming back into form? The games are the practices. Nigel has not practiced 1 minute because we have not practiced in a 1-on-1, 2-on-2, or 5-on-5 scenario because we've been playing games. So it's very tricky, you know. Like this is it's wild, you know, playing a live 5-on-5 game with being out for 14 days and not having done anything, unless of course the last 3 days of like individual stuff. That's a tough task, but that's the task. Augustin went through the same protocol basically. When he started playing 3 games ago, it was the same scenario. And it's just about ramping up those minutes step by step, but giving the guys time, also their bodies time. So it's a tricky situation. Klausimas buvo apie Heiso ir Rubito sugrįžimą aikštelę. Tai dabar jiems rungtynės yra kaip treniruotės, nes jeigu ir būna treniruotės, tai ten žaidimo vienas prieš vieną, du prieš du, prieš penkis nėra, labiau taktiniai dalykai. Tai praleidus 14 dienų ir dirbus tik individualiai, žinoma, kad reikia laiko sugrįžti. Tai Heiso dabar yra tokia situacija, Augustinas jau spės sužaisti 3 rungtynes ir po truputį žingsnis po žingsnių jų minutės augs. After a 5 month absence, you had fans in the stand. How did it feel? It was not too many of them, but how did it feel hearing live noises? Very good, of course. As you say, it's not the real deal, but it's much more than before, and just having them cheer us on is a great thing, and. You know, it's I'm very happy about it. Only 150, but you know, it's better than nothing, so very happy. Klausimas buvo, koks buvo jausmas po 5 mėnesių pertraukos vėl matyti tribūnas fanus. Žinoma, kad geras jausmas, nors ir nedidelis jų skaičius, tik 150, bet žinoma, kad tai yra geriau nei anksčiau ir esu labai patenkintas galėsios matyti rungtynės. Coach, a question about EuroLeague's playoffs. They are starting tonight. Is there any particular team or pair of teams that you maybe look forward to looking more or would like to see both games a bit more compared to some other teams? Yeah, Munich Milano is the one that interests me the most. Klausimas buvo apie šiam prasidedančias EuroLeagues atkrintamąsias. Ar yra komanda ar pora, kuri yra įdomiausia, tai treneriui Milano ir Müncheno dvikova atrodo įdomiausia. Thank you. Thank you, guys. Didžiuojasi vyrais. Ne tai, kad geras rungtynės turėjom, bet tai, kad tikrai nenuleidom rankų, nes pirmos, aš nebeatsimenu, kada Karinė gavo tą, Karinė sužaidė 3 minutės ir gavo traumą. Tai mes likom be žaidėjo, 8 su Žalgiriu išvykai. Tai jeigu tai suprast, kažkam išeina, tai įsivaizduokit, ką mes padėti. Ir aš negaliu sakyti, kad mes kažkaip tai nebuvom šalia rungtynių, kažkada namuose 14 atlošėm ir laimėjom, tai mačiau ir treneris ėmė minutės ir išleido visą sunkią artileriją net gali. Tai reiškia, nebuvo jiems, kaip sakant, labai jau ten ramu. O tai yra svarbiausia, tai pagarba užsitarnauti reikalingai. Ir 8, tai sakau, didžiuojasi vyrais. Taip kaip žaidėm, be žaidėjo, tą, ką pasidarėm, bet, aišku, skaudžiausiai iš šitų dalykų, tai yra tai, kad gavo karinę traumą. Tai tikrai nelengva, nežinau, ir dar 2 žaidėjai traumuoti, kažkoks tai absurdas šiais metais.
tiesiog, nu, ten lygioj vietoj žmogus. Tai va čia yra pats blogis. Šiaip pralaimėti Žalgiriui, kaip sakant, su aštuoniais, tai čia ne apie tai. O kiek labai, pavyzdžiui, žaidėjai per ilgą pertrauką atrodė gavę per galvą po tokios situacijos, kai Kariniauskas gauna traumą ir tu supranti, kad nu, ir sezonui gali būti šakės, ne tik tai šitose rungtynėse? Tai visi mes žmonės. Tau čia kabo ir man tas rungtynės reikia vesti, o čia kabo, ne apie šiandien. O mastai visada žingsniu į priekį, nes toks mano darbas. Ir dabar vat, greitai sušūkiu štabą, ką darom, nes ten dar neaišku, kada grįžtas Bryantas, kada Urbonas. Gecevičiui reikia žaidinėti arba Ignui Vaitkui, persivarinėti Žygimantui Skučiui, tai prie jų spaudimo, prie jų rotacijos, eurolyginė kontakto ir viso kito. Tai tikrai, aš manau, kad mes šiandien, kaip Hebra pasakė, vėlgi, sakė, dar tiek laisvų metimų nemetėm, nežinia. Tai jeigu būtumėm dar pataikę šiandien, dar kokius ramiai galima buvo įdurti, būtumėm iš vis ten nelaimėti, bet būtumėm solidžiai dar pasikapoję, dar solidžių. Tai, bet jo, liūdna, šiek tiek liūdna, kad gyvenimas likimas ir mes nesam kaip Žalgiris, kur man ten vienas ar trys iškrenta į jo vietą, stoja dvyliktukas vis tiek bus. Mums yra situacija truputį kitokia ir finansiškai ten mes visiškai neturim iš ko, sakykime, jau šiai dienai ir galų gale reali situacija, trys dienos iki registracijos, ką tu čia dabar stebuklą prikursi, tai nelengva, dar laukia iki play-offų rungtynės penkios, kur čia mes planavom, dėliojomėms, kad kausimėms, dirbsim, aišku, mes kausimėms, dirbsim, niekas šiandien nenuleis rankų, jokių būdų, ir šiandien lygiai taip pat, bet, nu, patikėkit, kad atsistojom į labai sudėtingą situaciją, bet nu, judėsim, prigalvos treneriukas visokių nesąmonių. Ten, nežinau, reikės mąstyti, gudrauti. Bet aišku, dabar jau galvos verda, gal jau spėjot, nu, bent jau prasisukt pro smegenis, pamastyti, vat per tas tris dienas apskritai įmanoma pabandyti registruoti kokį nors, nežinau, NKL sezoną baigusi, geros komandos, maksimaliai gerą žaidėją, tiesiog jau pagalbos skambutį paspausti ir kažką išspausti šitą situaciją. Geriausia jau paėmėm, aš manau, Aurimą Urboną, sakykim, tą nominalų žaidėją, kuris puikų davė, sakykim, darbą, bet toliau Razutis, Lekavičiaus brolis, ar reikia su Lekavičiumi nuėti pakalbėti, telefoną paimti. Nu, taip, nes realiai tai kas, tai nacionalinė lyga. Aišku, greitai agentam, tiem, kas gali kažką pasiūlyti, nu, galimybę kažkokią galbūt, nu, bandysim, kažką bandysim, nes čia vien aštuoniese mes nužudysim save iki play-offų žaisdami. Vien be rotacijos tiesiog, čia yra. Jūs neįsivaizduojat, kas yra aštuoniem žmonėm, tai tu čia nei paspausi, nei kažką sugalvosi žaidyti, aš atsisukau šiandien į vidą ir sakau, nu, žaidžiam tik dėl to, kad žaidžiam. Tai realiai va taip, va. Aišku, gal ten su Nežalgiriu žaidžiant, ten tu daugiau galimybių turi, net ir aštuoniese, bet, nu, tai, bet, jo, aišku, Žalgiris šiandien pataikė, kaip sakant, tas dviru, dar jeigu jie būtų daužę lanką taip, kaip ten su Neptūnu ar su prieš tai, tai būtų dar mums lengviau buvę, be abejo, tokių ir sudėtingų metimų įmetė, tikrai namuose žaidžia, galų galia visa pilna sudėtis grįžo, kaip tik, tai jam be abejo, mes irgi tokiam nelengvam keli, bet aš sakau, aš didžiuosi vyrais, mes sužaidėm, sakykime, labai optimaliai, labai neblogai. Aš gal ne tiek apie rungtynės. Apie gyvenimą. Apie gyvenimą, taip sugrįžo į tribunas žiūrovai. Tai ne jūsų komandos fanai, bet kiek smagiau buvo žaisti su jais šiandieną? Jo, nu, čia labai geras klausimas, labai teisingai, galbūt jau net pats išsižiuoju šitoj vietoj. Toks pavasarių pakvypo, pakalnutėm. Kaip sakau, jeigu pakalnučių nepavos, tai pavasaris neatėjo. Tai šiandien tas pats tikrai toks lengvas džiaugsmas. Vienas sirgalių sakoja ten kažkoks, Urbonai, tai tu ten pats kaltas. Nu geras, suprantat, ne tokį išgirsti komentarą. Ten su teisėjais buvo ten pokalbis. Tai jūs patys kalti, nu tai kažkas gyvybė yra, ne vien tie muliažai, kaip sakant. Nors tarp šį labai keista, atsisuki daug muliažų ir liktai gyvų žmonių, tai dabar nežinai, kur čia gyvas, kur negyvas. Tai, bet šiaip, jo, smagu, kad žmonės grįžo, kad palaiko savo komandą, tikrai ir fanai, ten net
rungtynėse dažniausiai tokių nematai dalykų, bet šiandien pamačiau, nes tai buvo tikrai, tai buvo pavasaris. Good, ačiū.